tai štai gavome su, taip sakant, panoraminiu vaizdu Renault mašinėlę. Gavome kaip dovanų, šiek tiek visokių defektėlių yra. Na ir bandysim su ja mes parlėkti į Kauną. Na ir mes gyvi. Okei. Turbo quadro, turbo quadro, quadro power, turbo. O taip. Ir dar girdim, kad apsukos be kokio aukščio. Gal pabandom, sakyčiau, už kartį jas pareguliuot. Nerėk, gilėk. Nu, tai dabar. Biškį bent susmirta, bet nieko, taip turi būt. Gal, tikiuosi. Kas ten, tas veikia? Na ką, tęsime kelionę į Klaipėdą. Pirmasis etapas įpusėjo ir... Įdomu, kas nutiktų, jei pabandyčiau apie prokštą langų. Parėjau, aik tu šik nieko nematau. Kas nori pamatyti, ką gali šito mažulė tiesiojoje? Šiek tiek baisu ir šiaip kažkoks gumos kvapas. Na ką, gerodos, sėkmingai pasiekėm ir Prienus. Tai jau visiškai nedaug liko. O dabar dar paskambinau Arviui ir man labai bus įdomi jo reakcija. Kas per velnias? Grįžtame prie klyjo. Su didžiais darbais gavome puikių pasiūlymų iš jūsų komentarų visokių, ką čia nuveikus. Ir manau, bent jau didžiąją dalį tikrai jų atliksime. Čia dabar šiek tiek laukiu aš ar judėliu, kad jis atsilaisvintų. Ir čia vienas iš update'ų, kuris bus. Stipriai, ar ne? Na, tikiuosi, kas nors iš to išeis. O, jūs tik pažiūrėkit, bakelis biškį kiauras. Bet nieko tokio. A, čia biškis spaudimų yra. Nu. Na, nusiimkim šitą seną oro filtrų visą dėžę. Žiūrėkim, kaip reikės pajungti oro padavimą iš turbinos. Tik čia. Houston, we have a problem. Ai, reikia 10 cm skersmens vidaus vamzdžio galiuko. Radome kanalizacinio vamzdžio, kuris puikiai turėtų tikti. Perfekto. Na, Edita Odomaitinė, įdėk dujas. Ne? Sirdimas. Nuostabus, tiesiog grožis. Jis kaip gamykliškai tenka. Nu jo, čia toks ragas prieki kišantis, labai gerai. O gal dedam kitą variklį visai, bus lengviau. Turėtų nulūšt pagal idėją. Na, turėtų. O, feel the power. Nu, bet jau kažkai kiti garsai, tai kažkai normaliai. Nu gal, nežinau. Išmetimo dar. Geras, geras. Išlupšit. Nu, tai sakau, kam čia lupti skubyt. Ir prasisus. Arba ten. Ventokai, drapėtais. Kramto magumus. Bet tu matė kramtį surūdėjus. Matyt, prirūdėjų. Tai ne. Plasmasės, žinai, irgi rūdėjų. Įrodymas. Ne.
parodyk vamzdį. Jau padarė. Nu ką čia padariau, čia nežinau. Labai gerą raidę. Iš akies dariau, atėjau, pažiūrėjau. Kažkur čia turėtų būti kampas, nu žiūrim, kas čia gal. Mes čia metam svorį, tai. Ai, ach! Tai? Bugatis. Ne, Bugatis V16. Nu, beveik kaip Bugatis. Nu, karus jūs tiek dėtų Bugatis. Kaip seksualu. Nieko, visiškai nieko absoliučiai. Jo vedo išaiška irgi epidį. Ai. Einu virvi. Laimingas žmogus nuėjo. Viskas prisukta, kolektorius vietų jau, kaip sakant, jau niekur nepabėgs. Tai ką, ir po biškį reikia kraut turbą. Įsirbimą čia jau apvirinau. Nežinau, rodžiau, nerodžiau, neatsimenu. Ir tai jau bova, taip sakant, blow of valve originalų čia tą. Atvedim vakumą. Skylė per didelį paprastai. Va čia tas adapteris, tai man atrodo iš senukų paimtas kažkoks šikano adapteris, žodžiu. Štai puikiai čia tinka, užsimauna va štai kaip fainiai. Taip tobulai. Kaip ir galim lėkti. Pirmas. Prikrėtų ten normaliai. Žinau, žinau. Tai aš tai erzinu, kad tu išsivalytai iš ten. Kaip aš ten? Imsiu dabar šičia vėl sandarinti, žinai kiek darbų. Nu bet gal variklis ilgiau laikys. Next is going. Eik to gold. Boost gauge. Duok man atsuktą. Yra. Tau prireiks. 10 galvutės. Ką mes čia turim? 13. Nulauši, bus gerai. Aišku, bus o. Tai sakot, norit, kad šlangos mėlynom taptų, ne? Ką žinau, visai sakyčiau sportiškai, atrodo, turėtų kokią 30 kW padidėti. Geriau. Ką, dabar didintim slėgį su šita šaibukė, kuri turėtų stebuklus daryti. Na va, atsisukom čia. Šitas šūksas.
šitas šūcas ir šitas piroklikė reguliuoja mūsų kurų slėgį. Jeigu jinai būtų stipresnė, jinai sukeltų daugiau kurų slėgio, o jeigu mes įmestinėjom šaibukę, tai atrodytų, kad jinai stipresnė ir sukeltų daugiau kurų slėgio, tai mes taip ir padarysim. Sportinis Renault vairas NR2. Turim naują Boost gaugę. Pasiėmėjom iš įbėjaus. Jeigu tai galima vadinti sportiniam juostom, tai yra puiku. Ta prasme, čia turi veikti, kaip ir, bet gal ir neveikti. Bet turėtų veikti. Na kągi, sukabinam truputį kitaip spiruoklės ir pažiūrėsim, kas iš to išėjo ar neišėjo. Laikas lengvinimo procedūrai. Tai vat, apardim tą galą. Manau, nėr ką čia daugiau jau ir smulkintis ardyt. Čia šita kampu sudilus. Kas jai kirto? Na štai, atnaujinom paviršių. Čia galite įsivaizduoti, kad karbonas yra. Naujos kaladėlės. Kągi, laikas šiek tiek padažinėt. Čia menas yra, menas. Šudevras. Na kągi, klyjau. Važiuosime į Kauną su tavim. Tiksliau, vešim tave. Kurgi mes važiuosim? Skamba panašiai 1-2 litro ir 12 litrų, bet pasirodo čia turbina per didelį biškelį. Ir įrengėm lemputę, kuri rodys, kada purkštukas įsijungia. Tai mūsų nauji diskai ir kaladės. O tada reiks bandyti atkibinti sankabą.
dabar belieka pažiūrėti, kaip jisai važiuoja. Atjungiau turbinos valdymą. Dabar gausias, kad turbina pučia tiek, kiek gali, arba tiek, kiek laiko vaizdgaidą. Tas solenoidas, žodžiu. Žiūrėsim, ar kažkas pasikeis, gal geriau, gal blogiau, gal užlinks kažkas. Nežinau realiai, kas bus. Bet pažiūrėkim. Nelabai patiko kažkam tais, arba varikliai, arba turbinai. Man atrodo, varikliui nepatiko. Taip, per lausvoklį, žodžiu, varė tepalą. Tai taip sakant, greičiausiai kompresija pramušė per žiedus, pradegė stūmoklis ar kažkas, žodžiu, tokio įvyko į tą pusę. Kiek girdėjau kompresijos, vienam bent jau nėra. Nedirba cilindras. Taip, vienas nedirba. Manau, paskutinis važiavimas su šitų varikliukų, su šitų kryjų. Aš tu kur! Aš tai šiukštis. Na, bet buvo faina, ai, nu gerai, ne faina, tas miršta į mašiną, bet šiaip faina buvo. Turime tą patį išnypšiantį bakelį mūsų, kurio mes visi pasirksim. Bet dar turime, aišku, ir tepalų krūvą. O, vienam kompresija yra. Ne, nėra, yra vėl. Turbo. Okay.